Nu. Varabės žaidėjai. Na laisvė reikia į lauką. Pažeis. Oi, pyderas. Pyderas su romam. Ai, ką? Na, pavyzdžiui. Reik, damės. Dar du. Ai, nu, dar du. Baigsės mūsų žaidimą, eisam nu laifį. Ai, dar niko ją, blėk. Ulo. Ulo. Kurva, kaut. Dar pakiršiu, kadam. Atkiršiu, blėk. Liūtis. Donatas Nokia jau pralaimėjo minusą, dabar sėdė ant traktorius, kapotai mumis filmuoja. Juli Boikas ir Johnny Deppas dabar žaidė. Biški. Donato kievas tikras mešlynas, kaip matot. Bet svarbu, ką aš jai yra. Tu mani pravotuoji, kad pranešiu. Tu aišku pranešiu. Pavarni. Ai, knakų piskas. Dėki, dabar legendinis metimas. O! Kūra, gaidys. Mesam dabar. Visa šlaps. Ja, ai, tu man. Palaikyk, kiek būtent. Šlapė jau. Filmuok, tik čia. Ateik. Pistei. Ai, ateik. Šitas tai jau tikrai bus paskutinis dabar. Na, kui. Mes kui įsiekti. Laikinkit forume šitą video postą ir vienas laimingasis gaus pusę mylo į LRG servis. O, blėt, čiut nenukrito. Nu į pabaigą ką nors. Pabaigą? Į pabaigą reik pabaigt žaist. Eik, durniau. Ai, man dabar. O. Do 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 do